Pirmiausia, gal žiūrovą reiktų atsiprašyti, nes pamačiau, kad varžovai tokias gražias geltonas aprangas draugiškose turėjo, tai net nekilo mintis, kad jie bus juodi, tai teko apsirengti, neaišku ką, bet nieko, pasitaiko. Vis tiek, turbūt futbolas pirmoje vietoje, gerai, kad rungtynės įvyko. O žaidimą pas mus turbūt šiandien 5 pirmą kartą žaidė lygui. Ir tokio, kaip anksti pradedam pasirašymą neturėjom, tai 8-4, manau, nėra blogai, o žaidime bus metodinis medžiagos daug, klaidų analizuotai. Irgi naudo. Kuo skiriasi pirmas kelinis nuo antro? Net nežinau, gal antram tokio atviresnio žaidimo buvo daugiau ir varžovai gal jau jūto, kad laimi, taip laisviau žaidė šiek tiek. Toks, mums tai labiau panašu į draugiškas rungtynės buvo. Turbūt po 4 turų, kokių 3 žaisim, tai to tiek ir galiu pasakyti. O kodėl šį kartą pats žaidėte? Tai kaip ir minėjau, pas mus dar turi įsipareigojimų kitom komandom žaidėjai ir šiandien sutapo su rungtynėm ir visur didžiojo futbolo sezonų pabaigai ir kažkaip nesinori žmonių atimti iš kitų komandų, nes ten dėl kažkokių vietų kovoja savo lygose, tai buvo įsidėjęs aprangą, kad jeigu ką reiks žengti aikštę, tai manau, debiutas šiek tiek pavyko.